Taigi, labas rytelis visiems žiūrėtojams ir klausytojams. Šiandien Lazdynėlėse 21 šalčio ir dabar stengiuosi, o 9 valandos 42 minutės į ryto. Šiandien antras mėnuo, vasario 26 diena, pirmadienis, pradėkime nuo savaitės ir su tokiu pavadinimu. Suradau aš viltį. Tokias aš eilės suradau. Pirmoje eilutė šių eilių yra kaip tik tokia. Man atrodo, kad labai gražu. Kiekvienas suraskime savo viltį, su ją lengviau gyventi bus. Taigi, gerbimieji, taip, muzikas Stasio Liupkevičiaus, eilės Irenos Navikinės. Pabandykim. Suradau aš viltį, saulė patekėjo, žemė suspindėjo, jos liepsno šviesa. Žemė suspindėjo, jos liepsno šviesa. Suradau aš viltį, širdyje padėta, ir aš tikėsiu, kol dar gyvenu, ir aš ją tikėsiu, kol dar gyvenu.
vilti, suradau aš vilti, suradau aš vilti. Saulė patekėjo, žemėj suspindėjo, jos liepsno šviesa, jos liepsno šviesa. Suradau aš vilti, suradau aš vilti, suradau aš vilti. Širdyje palieta, į aš tikėsiu, į aš tikėsiu, kol dar gyvenu, kol dar gyvenu. Suradau aš vilti.